Sveiki, jūsų dėmesio aktualių debatų laida Oponentai. Šiomis dienomis buvo prabilta apie naujus NATO gynybos planus mums ir mūsų regionui. Klausimas, kokių mums reikia NATO gynybos planų, kuo jie skiriasi nuo prieš tai buvusių, kodėl mes jau girdime skirtingus šitų planų vertinimus, skirtingi pareigūnai skirtingai vertina vieni optimistiškiau, kiti pesimistiškiau šituos planus ir kodėl, būtent kodėl skiriasi šitie vertinimai. Šios planus yra žmonių Lietuvoje, kurie jos matė, galbūt jų yra ir mūsų laidoje. Kalbėsime su Dainium Gaižausku, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu. Sveiki, Dainiau. Taip pat su mumis Valdas Tutkus, buvęs kariuomenės vadas, generolas. Sveiki. Labą dieną. Taip pat Kęstutis Budrys, prezidento patarėjas. Sveiki, Kęstuti. Sveiki. Ir Valdas Rakutis, Seimo NSGK narys, konservatorius. Sveiki, gerbiamas Valdai. Sveiki. Taigi, keturi mūsų svečiai studijoje. Klausimas turbūt pirmiausia Dainiui Gaižauskui. Jūs, NSGK, jau matėte šitos planus? Nes mes į viešoje erdvėje girdime skirtingus tų planų vertinimus. Užsienio reikalų ministras kalba santūriau, atsargiau. Tuo tarpu prezidentas, mūsų ambasadorius Briuselėje prie NATO Deividas Matulionis, kariuomenės vadas, optimistiškai kalba apie šitos planus. NSGK nariai juos jau matė? NATO gynybiniai planai yra parengti ir su jų susipažinimu yra irgi nustatyta tvarka, kas, kur, kada. Ir susipažins, kol kas Nacionalinio saugumo gynybos komitetas dar jų nematė, nesusipažinę, bet mes esam numatę jo darbotvarkę, kada tai bus. Ir tai bus artimiausių metų, greičiausiai ne kitą savaitę, bet dar kitą savaitę mūsų komitetui bus pristatyta viskas, kas susijęs su šiais gynybiniais planais. Reiškia, jų nematė ir Valdas Rakutis, teisingai Valda, jūs jų dar nematėte. Tai ir nematė, ir galbūt nematys, nes NATO gynybos planai yra didžiulis dokumentas ir jis yra pateikiamas tiem, kam reikia apie tai žinoti. Mes greičiausiai, jeigu ir matysime tam tikrus bendrinius principus. Tai yra dalykai, kurie yra darbiniai dokumentai ir tikrai, jeigu juos siuntinės visų NATO valstybių parlamentarams, tai ta paslaptis greit nustos būti paslaptimi. Čia yra tiesiog yra suskaidytas tas dokumentas į tam tikras dalis ir žinosim tiek, kiek mums tarnybai, kiek mums darbui Seime reikia žinoti. Tai tikėtina, kad Kęstutis Budrys bus jos matęs, kreipiuosi į Kęstutį. Matėte tuos planus, ar ne? Taip, tai dėl pačių planų rengimo, tai jie nebuvo taip, kad jie buvo tik taip pat parašyti praeitą savaitę išsiųsti ir mes apie juos sužinojome. Tai vyko procesas, kurio metu vyko įvairios konsultacijos, jame dalyvavo lygiai taip pat ir Lietuvos karininkai ir jo tuos planus ir tempą aptarinėjo prezidentas su vyriausių ginkluotojų pajėgų vadu Europoje susitikimo metu čia Vilniuje. Tai taip, mums tie planai buvo pristatyti, pristatė vadas su kariuomenės vadas su krašto apsaugos ministru, jo pagrindinės nuostatas ir mes ją žinome. Ar aš pats nuo pirmo iki paskutinio puslapio tas knygas, kurios dar nebaigtos rašyti, perskaičiau? Ne, to nedariau ir nemanau, kad yra prasmės man tai daryti. Tai daro tie, kurie buvo įsitraukę, mums svarbu yra žinoti, o kaip profesorius ir sakė, pagrindinės nuostatas, principus, o vienas tų pagrindinių principų tai yra tai, kad naujos kartos planai reikalaus daryti didelius namų darbus mums visiems. Klausimas yra galbūt generolui Tutkui, kaip buvusiam kariuomenės vadui, kodėl mes matome viešoje erdvėje skirtingus vertinimus? Kodėl, tarkim, Gabrielius Landsbergis sako, kad gynybos planai neapima atgrasimo elemento, tikėtina, kad jis juos matė, jeigu jis taip sako, mes konkrečiai to nežinome, bet galima tokią išvadą daryti. Tuo tarpu kariuomenės vadas sako, jau patys planai iš savęs yra atgrasimas. Taip pat kartoju, Gabrielius Landsbergis labai atsargus vertindama šitos planus, tuo tarpu prezidentas, reiškia kariuomenės vadas, optimistai, iš jūsų patirties, kodėl skiriasi, žmonės matė tą patį tikėtiną, kodėl taip skirtingai vertina? Gal ne tą patį, pradėkime nuo to, reiškia, man labai patiko, kaip gerbiamas prezidento patarėjas pasakė, yra, reiškia, ir gerbiamas Seimo narys, yra principas NATO need to know, tai yra būtina žinoti ir tie planai irgi yra labai, labai skirtingų lygių ir ne viskas yra ir ne visiems pristatoma. Man labiau imponuoja kariuomenės vado pozicija, nes jisai yra ne tik tai greičiausiai. Vėlgi, labai sunku aptarinėti tą, ko nematęs, reikia, bet kariuomenės vadas su savo komanda greičiausiai ne tik tai matė, bet ir dalyvavo. Tai yra tam pilnoj, ko gero,
leidžiu spėt, kad tai yra vienintelė institucija kariuomenės vado, nes neturiu minį tai generolo Rupšio, bet ir komanda, kuri dirbo, kuri susipažinus su tais dar nepatvirtintais planais pilnoj apimtyje. Na, o visi kiti pagal tam tikrus lygius, principus ir kaip teisingai buvo pasakyta, tokie planai, kaip ir Lietuvos gynybos planai, nėra pristatomi viešai. Tai šitoj vietoj matomai galbūt yra skirtingi lūkesčiai, gal skirtingi supratimai tų planų, reiškia. Tai todėl gal ir šiek tiek skiriasi nuomonės. Apie lūkesčius, iš tikrųjų, Dainiau, gali būt, kad skirtingi lūkesčiai vieni yra užsienio reikalų ministro, kiti prezidento, treti kariuomenės vado, ar čia lūkesčiai turėtų kažkaip būti suderinti ir sutapti? Mano galva, tai galbūt Lietuvoje vienintelė sritis, dėl kurios mažiausiai ginčiasi politinės jėgos, tai yra mūsų nacionalinis saugumas. Ir būtent karo grėsmių akivaizdoje. Tai tie veiksmai, tie planai arba strategijos yra derinamos. Iš ties dėl jų mes labai daug diskutuojam ir iš tikrųjų labai daug ginčiamės. Paprasčiausiai yra sutarimas, kad mes to nenešam į viešumą. Ir jau nors ir karas vyksta jau daugiau negu metai Ukrainoje, ne, tų scenarijų iš tikrųjų labai daug mes išsikeliam, nes reaguojam į tam tikrą vienokią ar kitokią situaciją ir mums labai koreguoja darbuotvarkė ir taip toliau, bet mes randam bendrus vardiklius. Ar tai gerai? Manau, kad ne, nes dalis, kaip sakyti, tų tokių kaip sprendimų arba darbų, kurie yra vėluojami, iš ties manau, kad privalo būti žinomi visuomenė arba bent žiniasklaidai, kurie vienaip ar kitaip paskatintų juos sureaguoti ir greičiau elgtis, nes iš tikrųjų labai lėtai dirbam. Jau aš nekalbu apie sveikatos sistemos pasirengimą karo atveju. Jeigu tai bus galima apie jau kažką pakalbėti. Jūs kalbate apie tai, užtenka jūsų Facebook puslapį pažiūrėti. Tai yra... Taip, ten jūs gana dramatiškai piešiate padėtį sveikatos apsaugoje. Aš jeigu trumpai keliais sakiniais, iš ties, kada mes kalbam apie Lietuvos pasirengimą, modernizavimą, apie tai, kad mes priimsime sąjungininkus, brigadą Vokietijos atvyks, na, kiek reikia pasirengti infrastruktūrą, gerinti poligonai kariniai miestelį, iš tikrųjų tai šlifuojami kampai ir mes tai sakom, lytai darome, nes negalim laukti. Bet kai mes sužinojom, kaip vienas iš pagrindinių elementų irgi ginantis reikalingą sveikatos sistemą parengti ir kad mes kaip valstybė ne tik tai remsimės kariuomenės medikais, bet ir turim būtent veikiančią sistemą ir negalbūt pasiruošus, mes vakar sužinojom, kad jie dar net nesvarsto nieko, nes sveikatos apsaugos ministras pasakė, kol man nepateikė krašto apsaugos ministerija scenarijų, kokie gali būti, aš negaliu ir paruošti sistemus. Jis įsivaizduot į visus klausimus, taip atsakinėjau, mes vakar buvom šokę. Aš manau, kad mes galėsim prie to grįžti, įdomiai jūs, reiškia, čia anonsavo, taip sakant, bet aš dar noriu pabaigti tai, ką prieš tai klausinėjau ir kreiptis į Valdą Rakutį. Jūs, gerbiamas Valdai, jūsų partijos pirmininkas, gal jūs galite paaiškinti, kodėl jis toks skeptiškiausias turbūt iš visų tų, kurie pasisakė apie NATO gynybos planus, apie naujosius NATO gynybos planus. Aš nelabai galiu komentuoti savo partijos vadovo poziciją. Manau, kad jisai turi tą daryti pats. O kalbant apie gynybos planus, kartais skiriasi, kaip čia ir buvo gerai sakyta, lūkesčiai. Na, tai ko tikėtis iš tų planų? Karinis tas planas, jisai turi labai aiškiai užduoti. Jisai turi maždaug nusakyti, kokio pobūdžio konfliktui turime ruoštis, kokie pajėgumai skirti. Čia toj vietoj norėčiau pabrėžti, tai yra svarbiausias dalykas ir kokius pajėgumus reikia kurti. Nes kada yra toksai planas, tada pagal jį yra kuriama ir krašto apsaugos visa architektūra, struktūra, personalas, technika ir įvairios kitos rytis. Ir kada yra tasai, tai toks dokumentas kartais neatsako į politinius klausimus, nes politikoje yra paliekama tam tikra laisvė. Ir, sakykime, gal tikimasi, kad bus ten įrašyta labai tiksliai mūsų tam tikri lūkesčiai. Na, o tos formuluotės gali būti pakankamai valios, nes šitie gynybos planai yra daromi pakankamai ilgam laikui. Tai nėra dokumentas trumpalaikis, keičiamas kas mėnesį ar kas pusę metų. Todėl natūralu ten yra rašomi tokie dalykai, kurie... Na, atlaiko tą laiko išbandymą bent keletui metų į priekį. Tai dėl to gal ir yra toks ir vertimas, bet šiaip iš tikrųjų, na, reikia iš karinių planų tikėtis to, kas ten ir turi būti parašyta, tai yra, turi būti atsakyti į tos klausimus, kurie yra reikalingi ruošiant kraštą ir valstybės kariuomenę gynybai. Taip, ir aš tą mėginu vat, suprasti vis dar, tą jau 10 minučių laidoje kalbame, į Kęstutį Budrį kreipiuosi, jūs be abejo žinote Gabrieliaus Landsbergio komentarą, jisai kalba ir apie tai, pavyzdžiui, kad atgrasimo dėmo turi būti privaloma šituose planuose, šito dėmens planas neapima, sako Gabrielius Landsbergis, vėlgi akivaizdu, kad jis tuos planus matė, tuo tarpu prezidentas vertina pozityviau. Kaip jūs aiškinate tokius skirtingus vertinimus?
Na, aš gal šiek tiek prieš istoriją įvesiu ir dėl pačių planų, ir kodėl mums jų reikėjo, ir koks buvo tas mūsų lūkestis. Kai aš sakau mūsų, tai yra lygu Lietuvos lūkestis išreikštas įvairiomis formomis ir per mūsų Lietuvos Respublikos atstovus NATO ir per įvairius kitus formatus. Dėl operacinių planų, kurie yra štai šitie, kas yra parengta, mes pasisakėme ir sprendimas dėl jų buvo priimtas dar iki karo Ukrainoje. Buvo numatytas grafikas, kada jie bus parengti. Suprantant, kad tai yra labai sudėtingas uždavinys, nes tokio pobūdžio planų anksčiau NATO neturėjo. Turėjome tokio palaipsnio atsako planus, realiai gynėjai, kuris ir dabar yra aktyvuotas, kuris reiškia labiau apie tai, kaip NATO sugeneruoja pajėgumus atsakyti į vairiaus pobūdžio grėsmes. Dabargi po karo Ukrainoje ir dar prieš jį, po karo pradžios prieš Ukrainą 14 metais, mes sakėme, kad reikia mums operacinių planų, kad žinotume tiksliai, kaip mes spręsime vieną ar kitą iškylusį uždavinį. Na, taip planai ir yra konstruojami. Ne tai, kad ten tiksliai pasakyti, ką mes veiksime D plus 40 dieną, bet tai, kaip mes spręsime mums iškylančias užduotis. Kaip kad ir mes žinome, kokios yra Lietuvoje čia iškylančios užduotis. Šalia turime Kaliningradą su A2 AD sistema, pilnai dengianti mūsų oro erdvę ir pasiekinti taikinius visoje Lietuvos Respublikos teritorijoje ant žeminius. Taip pat iš Kaliningrado srities. Va tokio pobūdžio uždavinius, kaip mes spręsime. Tai va, tai tam buvo ir sumanimas juos pradėti rengti. Prasidėjusi antroji fazė karo prieš Ukrainą 22 metais, mums leido Madrido viršūnių susitikime aiškiai įrašyti nuostatą, kad Rusija yra ilgalaikė pagrindinė karinė grėsmė alijansui ir mes šitą planavimą vykdome prieš tikėtina vienam ar kitam lygmenį Rusijos ir Baltarusijos karinę agresiją prieš atskiras alijanso šalis ar visą alijansą. Tai va, ir šitie planai būtent ir atliepia, kaip NATO pajėgos atsakytų į vieną ar į kitą scenarijų ir ko tam reikėtų. Tai ta dalis, ko tam reikėtų, aš kaip jau ir prieš tai minėjau, yra mūsų namų darbai. Tai reiškia, kad nebuvo užduoti vyriausiam ginkluotųjų pajėgų vadui Europoje apribojimai žaisti tik tai su turimomis, ten mūsų pusiau tuščiomis, kai kuriomis iš viso, tik tai ant popierio egzistuojančiais vienetais ir sakykime, pajėgomis, bet ir pasakyti, ko jam reikėtų. Vat, išspręsti čia ir padaryti vat, veiksmą va tokį. Ir jisai visus tuos dalykus yra surašęs ir mes juos nešimės jau tada jau politiškai namo ir žiūrėsime, ko mums reikia, kad išplėtotume tokias pajėgas. Kuo skiriasi dar šitie planai apart detalumo ir tai, kad jie yra operaciniai, iš tų operacinių planų bus toliau rengiami taktiniai planai, tai yra atskiroms pajėgų grupėms formuluojamų uždavinių sprendimai. Tai ir kitas yra dar dalykas, tai yra tai, kad yra pakeistas pats gynybos principas ir ką mes šnekėjom nuo atgrasimo per, sakykime, baudimą ir reiškia, kad iš pradžių mes numatome, kad nacionališkai atskiros valstybės ar regionai ginasi ir tada per tiek tai laiko, kiek yra buvo numatyta, sakykime, NATO pajėgų struktūroje, NATO sugeneruoja pajėgas ir ateina sopinti, tai tas principas yra pakeistas į kitą, kuris reiškia, kad NATO nuo pačio pirmojo centimetro colio gina NATO teritorija, tai reiškia, kad pajėgos jau stovi tose šalise ir tai reiškia du dalykus kaip minimum. Pirma, tai mes suintegruojam savo nacionalinius gynybos planus su NATO gynybos planais, ko anksčiau nebuvo, mes juos laikę buvom išskyrę, iš pradžių veikia nacionalinis, po to ateina NATO. Ir antras yra labai svarbus dalykas, tai kad mes maksimaliai greitai ir daug pritraukiam pajėgų į regioną tam, kad jos stovėdamos kitoje sienos pusėje atgrasytų vien jau savo buvimu nuo ėmimus nepamatuotų ir kvailų žingsnių, tai yra pažeidinėti kažkieno teritorinį vientisumą. Tai va, tai su visu šituo įvadu, neįmanoma, ta prasme, sutikti su teiginiu, kad nei planų buvimas, nei tai, kad, ta prasme, nėra atgrasimas, nei tai, kad juose trūksta atgrasimo. Na, tai viskas, kas susijęs su planais ir yra susijęs su gerai, atgrasimu. Gerai, dėkui už planas eina, paaiškinimą. Taip, eina apie tai kalba, kaip mes kariausime, kaip NATO pajėgos kariaus konkrečiai. Tai vien jau tai žinoti Rusijos pusė yra atgrasimas. Kur tas galėjo būti skepsis toksai, sakykime, iš užsienio reikalų ministro pusės, tikrai nenorėdamas eiti į interpretaciją jo komentaro, tai turbūt dėl patvirtinimo paties. Nes kaip ir palaipsnio atsako planai yra strigę, iš tikrųjų ne vienas dokumentas NATO buvo įstrigęs, tai vienoje, tai kitoje stadijoje dėl atsiradusių politinių. Jis kalba, kad
kad yra viena valstybė, kuri blokuoja sprendimus, jisai mini, aišku, Švedijos pavyzdį, tai turbūt turiu menį Turkiją. Jums, gerbiamas Dainiau, tarkim, žinoma, kokia valstybė gali blokuoti šituos planus? Kalbatės vis tiek parlamentinė asamblėja NATO su kolegomis. Čia ta pati Turkija? Vykos abejonės ir su NATO parlamentinės asamblėjos narys ir kalbam ir vidu ir diskutuojam. Iš ties dvi valstybės, kurios vienai par kitaip kelia tam tikrų, kaip sakyt, rūpesčių. Dvi valstybės. Tai Turkija ir Vengrija. Turkija tai yra tos jo dvi valstybės, su kuriuoms reikia tikrai kalbėtis ir tikrai žinos parlamentinės asamblėjos aš grįžęs būtent ir buvo, sakiau, pozicija ir pačiam užsienio reikalų ministrui ir premjerai, bet nelabai jie girdi pozicijos, kad iš ties norint pasiekti tam tikrų rezultatų, reikia diplomatijos, protingos diplomatijos, ne tai, kad karo kirvis įsikelt, pirmiausiai viešo erdvė apdergti vieną ar kitą valstybę dėl kažkokios vienokios ar kitokios klaidos, visos valstybės jau daro, bet jeigu norim suprasti arba norim siekti tų bendrų tikslų, kad dabar turi liko mums Švedija ar ne, ar taip toliau, tai mes vis turim daryti viską bendrai suderinus su savo partneriais. Ko mes jau turim ir ypač su savo kaiminimis, tai Lenkija, Latvija, Estija, tai yra mūsų tai partneriai. Dar grįžtant prie to, ką kalbėjo prezidento patarėjas, generolė, jūs kreipiuosi, atgrasimą mes suprantam, ir Gabrielius Landsbergis beje kalba, kad planai turi būti tokie, kad apie karą nieks net nekalbėtų. Turi būti karo planai, aš jį perfrazuoju, kad apie karą niekam net nekiltų minčių kalbėti, tai yra tiem, kurie potencialiai galėtų pulti NATO valstybės. Tai reiškia, kaip aš suprantu, kad turi būti daug daugiau pajėgumų tose šalise, kurios galimai gali tapti agresijos aukomis, na, pirmosiomis dienomis, jeigu, tarkim, Rusija pultų, ar ne? Tai teisingai mes suprantam, kad turi būti ta pati vokiečių brigada čia Lietuvoje, o ne per 10 dienų atvykti, jeigu būtų krizė. Rimtai, aš tikrai nežinau, ką gerbiamas Landsbergis Gabrielius turi omeny, gal turi omeny prevencinį smūgį per Maskvą, tai nežinau, reiškia, bet... Ja, aš pats citavau jums, jo, tai, kad nereikėtų karo, reikia ruoštis karo, paprastai tariant. Viena reikšmė, tai visi, reiškia, sutinka ir aš nekartą esu minėjęs apie tai, reiškia, kad gynyba jau kraštinis, o mūsų visas politinis gyvenimas turi būti nukreiptas taip, kad to karo nebūtų, nes, kaip žinot, reiškia, geriausias mūšis, kuris neįvyko. Tačiau gal aš vis dėlto nu, leisiu savo truputį paštinį situaciją, reiškia, man labai nepatinka tą, ką aš matau, reiškia, kada pas mus politinės valdžios vienas po kitų daro kažkokius tai dividendus politinius, reiškia, ant karinių klausimų ir bando, reiškia, parodyti vienai par kitai. Pavyzdžiui, ką jūs turite? Pavyzdžiui, Dalia Grybauskaitė, reiškia, pareiškia, kada tapo prezidentė, kad jos dėka buvo atsirado gynybiniai planai. Dabar, reiškia, mes kalbam, kad jau mūsų kitos partijos vėl NATO yra gana suderintas organizmas ir pirmi planai rado 94 metais. Aš asmeniškai prie jų sėdėjau, reiškia, mes darėm. Kodėl paminėjau, kad kariuomenės vado institucija, ko gero, vienintelė šiandien Lietuvoje, kuri ne tik tai matė, bet ir dalyvavo. Tai ta prasme, ir todėl man generolo Rupšio pozicija yra kertinė, nes jisai geriausiai iš visų žino. Antras momentas, tie planai yra visada gyvas mechanizmas, kuris bet kokiu atveju yra ir neša labai daug namų darbų mūsų valstybei. Tai yra, vat mes girdim gerbiamus politikus, kurie kalba apie krašto apsaugą, ne tik tai krašto apsauga, ir sveikatos apsauga, ir savivalda, ir inžinerija, ir reiškia, labai dideli namų darbai, kurie privalo būti atlikti. Reiškia. Tas momentas, gynybiniai planai irgi yra gyvas mechanizmas, kuris yra pastoviai atidirbamas ir nežinau, iš kur gerbiamas patarėjas paėmė, kad Lietuvos gynybos planai nebuvo integruoti su NATO, reiškia, tai, nu, biskim, nu, gal dabar dabartiniai ne, bet tas viskas darosi in corpore. Tai yra vienas labai svarbus momentas, apie kurį mes turėtumėm kalbėti. Ir dar viena, grinai, mano asmeninė pozicija, jeigu galima, žinau, kad laikas spaudžia. Labai trumpai. Tie planai nuo to momento, kada jie paruošti, jie yra. Ta prasme, nepatvirtinti, bet jie yra. Ir suorientuoti į labai tikslius dalykus. Ir tada klausimas, jeigu politiškai nepavyks jų patvirtinti, bet jeigu bus paskelbtas straipsnis penktas, tai pagal jį, tik pagal tos planus ir veiks. Pratęsim pokalbį netrukus, po trumpos pertraukėlės.
Tęsiam oponentų laidą. Šiandien bandome suprasti, ar tenkina mūsų regioną šiomis dienomis paskelbti nauji NATO gynybos planai. Tai yra be abejo tik tai juodraštis, tai nepatvirtinti planai, juos turėtų tvirtinti Vilniaus summitas Liepos mėnesį. Tačiau tos planus, tuos projektus, galbūt taip reiktų sakyti, jau matė kai kurie ir mūsų laidos dalyviai, ir taip pat aukščiausi šalies politikai. Aiškinamės apie tai, kodėl skirtingi vertinimai, kalbame su Dainium Gaižausku, NSGK komiteto nariu, taip pat generolu Valdu Tutkum, buvusiu kariuomenės vadu, su mumis taip pat Kęstutis Budrys, prezidento patarėjas, ir Valdas Rakutis, NSGK, taip pat narys, parlamentaras, prisijungęs iš Seimo, Seime šiuo metu vyksta posėdis. Gerbiamas Kęstuti, jūs kreipiuosi, prezidentas šiuo metu Vokietijoje. Dabar jis Vokietijoje, galbūt jau susitiko arba šiuo metu susitinka su Olafu Šolcu, kancleriu Vokietijos. Vienas pagrindinių turbūt tikslų Gitano Nausėdos, tai aišku, gauti aišku tekstą iš kanclerio dėl Vokietijos brigados buvimo Lietuvoje. Gal jūs jau žinote kažką, tai ką galite pasakyti ir Lietuvos auditorijai, mūsų žiūrovams, kokie rezultatai to susitikimo? Ne, šiuo metu aš dar atsakymą ir informacijos neturiu, tačiau dėl paties teksto ir čia pozicija yra nuosekli, ir ką mes šnekame ir su savo draugais Vokietijoje, yra tai, kad tekstas jisai išlieka, toks, koks jisai buvo sutartas, jisai galioja, nei viena pusė jo nekvestionuoja ir mes ties juo dirbame. Čia Lietuvoje atsirandančios bereikalingos interpretacijos, neva, kad čia kažkurie rūmai skirtingai skaito tai, ką prezidentas sutarė su federaliniu kancleriu, yra tikrai ne vietoje ir bereikalingos. Mes turėtume labiau koncentruotis į įgyvendinimą. Tai, ko mums vis dar trūksta, tai aiškesnio atsakymo iš Vokietijos pusės dėl apimties ir datos, kaip jie mato galutinį įgyvendinimą, tačiau mes turime sutarimą, kaip mes judame šiuo metu. Tai tokiuose rėmuose mes ir dirbame, ir Respublikos prezidentas su federaliniu kancleriu apie tai kalbėsis, kas jau yra padaryta ir kas dar turi būti padaryta. Ir aš negaliu palikti nesureagavęs šiek tiek į planų tematiką ir atgrasimo tematiką, tiek kiek tai susiję yra ir su jūsų klausimu dėl brigados. Taip, tai yra dalis bendros temos. Aišku, kad operaciniai planai yra skirti atsakyti į krizes ir įvairias, sakykime, su karinė agresija susijusias situacijas, bet lygiai taip pat jie implikuoja, kokios pajėgos turi būti regione, jau iš anksto dislokuotos, kokių pajėgų reikės, kad jų daugiau ateitų. Ir dėl to yra labai svarbus patvirtinimo elementas, planų patvirtinimo. Tai nereikėtų suprasti, kad jeigu NATO nėra patvirtintų planų, tai prasidėtų kažkas ir nežinotų, ką veikti, ir čia visi sėdėtų išsižioję ir tiek, ir blaškytųsi. Ne, tai tas veikimas būtų, bet kokiu atveju šie planai mums leidžia taikos metu išsidėlioti namų darbus, kuriuos jau ir minėjau. Tai reiškia, kad jeigu sakome, kad pritraukimui į regioną reikia tiek tai pajėgų, tai tos pajėgos turi būti paruoštos ir valstybės eina jas ir paruošia būtent, kad atitiktų tokius tai reikalavimus. Lygiai taip pat, jeigu yra sakoma, kad regione čia turi būti daugiau jau iš anksto, tuo metu, kai kažkas prasideda, jos tos pajėgos turi būti, mes turim būti paruošę infrastruktūrą ir panašiai. Tai jeigu sakome, kad yra perduodama vadovavimui, mūsų, sakykime, Lietuvos pajėgos aukštesniam vadovavimu per NATO valdymo vadovavimo grandinę, mes jau irgi esame tam pasiruošę. Tai yra daug tokių dalykų, dėl kuriems įgyvendinti ir kas kainuos pinigus, reikia pritarimo. Tai va, čia dėl to mes ir siekime, kad tas pritarimas būtų padarytas į viršūnių susitikimą. Kreipiuosi į Valdą Rakutį, dar tęsiant Vokietijos brigados temą, gerbiamas Valdai, buvo viešoje erdvėje pasvarstymų, kad viena priežasčių, tai yra Vokietija labai preciziškai, pedantiškai turbūt galima taip sakyti, laikosi susitarimo su Rusija. Tie susitarimai tikėtina dar veikia, arba jie jau pakeisti, gal jūs galite paaiškinti, nedislokuoti daugiau pajėgų Baltijos regione, negu kažkada buvo sutarta su Rusija, kai NATO priminėjo naujas nares, tame tarpe Lietuva, Latvija ir Estija. Jūs galėtumėt tą temą kažką pasakyti, gali būti tokie susitarimai? Manyčiau, kad jeigu būtų tie susitarimai, tai nebūtų tada iš vis kalbos apie tą brigadą, nes būtų kaip tik tų senų susitarimų ir pažeidimas. Čia yra gal truputėlį kiti dalykai, yra tam tikra mąstymo inercija, kuri natūraliai yra. Ir nereikia norėti, kad
kad ten viskas taip greitai verstųsi aukštyn kojom, reiškia, nes nėra tokio didelio pavojaus, va tiek Vokietijos, tiek dar labiau pietus, kaip kad mes jaučiame ir jie gyvena dar tokiam, reiškia, truputėlį pasaulyje, kuris egzistavo prieš keletą metų. Bet kalbant apie vokiečius, niekas niekada nesako šitų argumentų ir net nebejoja, kad ta brigada iš tikrųjų čia turėtų būti tikrai. Ir teko vakar man kalbėti su Vokietijos kariuomenės karo atašė, tai iš tikrųjų nėra šitos problemos. Problema yra gal politiniuose debatuose, ypatingai kairiųjų partijų, sakykime, kai kuriuose nuostatose, tokiuose vidinėse, ten dar veikia, žino, tokie ilgalaikiai to mokyklos kurso, reiškia, palikti tokie, kad yra tabu temos vairios ir taip toliau, ir kad Rusija yra ta valstybė, kuri nugalėjo Vokietiją ir todėl Vokietija, reiškia, jaučia dar kaltę kažkokią. Tai čia daugiau eina tokie kultūriniai, inerciniai procesai, kurie tikrai negali labai greitai keistis, nes nuostatos, kurios yra visuomenėje, jos keičiasi lietai, o politinės partijos, politikai bendrai, jie priklauso nuo savo rinkėjų ir jie turi atsižvelgti jų tas nuostatas. Bet kalbant apie tai, kad čia būtų kažkokia priežastis rimta, aš nemanyčiau. Aš manyčiau, su vokiečiais reikia kalbėti taip, kaip vokiečiai pratė kalbėti su mumis. Konkrečiai derinam, sutariam ir bus. Ir čia reikia turėti tą visišką pozityvą ir kartais mes ne visai teisingai traktuojam kai kuriuos tarpinius sprendimus. Nu, tai mes turim tokią viltį, kad ten atsiras, reiškia, ten 26 ar 27 metais, reiškia, čia ta brigada visa, bet problema lieka ta pati. Visų pirma, mes neturim kur juos talpinti, o antra problema yra tai, kad ta brigada yra formavimo stadijoje. Tai negalima mes pagreitinti procesų, kurie tiesiog reikalauja tiek laiko. Čiagi ne karo metu, reiškia, struktūra, organizacija. Čia yra iš tikrųjų taikos meto struktūra ir jinai turi eiti per visas reikalingas procedūras ir kai jinai praeis tas procedūras, tai bus tvarus rezultatas. Iš tai, apie ką mes turime klausimas, kalbėti, aišku, tiek apie planus, tiek apie sutarimus su vokiečiais. Klausimas, Valdai, kiek mes turim laiko, Dainiau, ar ne? Ta prasme, mes turim laiko iki 26 metų. Be jokios abejonės, mes ir tai sakom ir akcentuom, kad tai mes neturime laiko ir būtent iki tų 26 metų. Ir paskutiniai susitikimai komitete ir tai toliau ir diskusijos jos jau labai buvo karštos ir mes tikrai teikim siūlymus, kaip visą tai galima pagreitinti. Esmė ta, kad dabartinis etapas mes žinom, kodėl jisai šiek tiek užstrigęs, nes laukiam atsakymų šiaip iš Vokietijos tam tikrų sprendimų, ką Lietuva turi daryti, pasirengimas ir taip toliau, bet infrastruktūros gerinimas, poligonų statyba ir karinių miestelių ir taip toliau, mes ir sakėm, krašto apsaugos ministras nesijama tam tikrų veiksmų, mes ko gero jų nežino, nes nedalyvauja nacionalinio saugumo gynybos komiteto posėdžiuose. Po šiai dieną, jūs įsivaizduojat, metai karo. Jis nėra narys, bet tai, kai krašto apsaugos ministras turėtų dalyvauti, kaip ir praeitų kadencijų beveik visuose, kodėl aš tai sakau, nes yra tam tikrų procedūrų, kurios yra perteklinės, nes norint pastatyti karinį miestelį, Lietuvos neturi statyti kaip paprastą namą. Tai reiškia, kad tu visokų renki parašus ir toliau, taip toliau, taip toliau. Ir kas blogiausia, kad ta visa informacija keli į duomenų bazės, kurios yra viešos. Ir tai dar sužino, gali jau priešas arba kaip prieš užvalga gali žinoti absoliučiai, kurio vietoj poligonas, koks sandėlis, koks išdėstymas, geografinė padėtis, kokio storio betonas ir taip toliau. Tai yra absurdiški dalykai, kurie po šiai dienai krašto apsaugos ministras nesiema veiksmų yra nežinomi, bet jau viceministrum tam aiškinu ir taip toliau. Šiaip krašto apsaugos ministra buvo pasigavęs, taip ir pasakysiu, koridoriui ir prisispaudęs prie tos, ką tu darai, kada tu dalyvausi. Tai, ką jis jums sako? Tai esmė, jisai varto savo akis, jis labai lėtas. Šiaip jis labai lėtas žmogus, paprasčiausia jo peras didelis padarytas. Jis niekur nespėja. Dėl to 26 metai pagal jojo tempus, tai galbūt yra tiekimybė. Mes sakom, kad tai galima padaryti per metus, vos ne per pusmetį. Tvorą pasistatė, jie tik tai sugebėjo stulpą ir vėlą su keliais su brangovais. Tai ką jie negali miestelių pastatyti su keliais ir taip toliau. Esmė ta, kad turi problemų ir mes kviesimės netgi statybininkus įsivaizduoti iki kokių lygmenių, kad jiems paaiškintų, kokios procedūros perteklinės, kurios mus stabdo. Reaguoti ir Valdas Rakutis, ir Kestutis Budrys, bet dar labai trumpai noriu į generolą Tutkų kreiptis. Jūs turite kokių nors nuo tada, kai buvote vadų kontaktų su vokiečių taip, kolegomis, kaip jie pasikalbat su jais apie tai? Ne tik su vokiečiais. Ką jie sako į tai, apie ką mes čia dabar kalbame? Karinis komitetas toks organizmas įdomus, kuris pastoviai bendrauja. Bet įdomu būtų, ar vat konkrečiai šita tema, ar ne? Vokiečių brigada Lietuva. Ką vokiečiai jums sako? Vokiečiai iš principo remia tą idėją brigados, reiškia, atsiradimų Lietuvoje. Kodėl taip lietai vyksta viskas? Nu, tai galbūt atsakykim klausimą, ar mes tikrai žinom ko, reiškia, mane kartą su Kestučiu Kasčiūnu. Tai kada jis sako, lietai statom kareivinės?
Palaukit, tai jeigu, pavyzdžiui, Kęstutis Kasčiūnas laidoj vienai pasakė... Laurynas Kasčiūnas. Atsiprašau, Laurynas Kasčiūnas, reiškia, pasako, tegul atvažiuoja į palapinės ir kas pusę metų rotuojasi, tai matomai vokiečiai tai tas netenkina. Pirmas klausimas. Klausimas antras. Mesgi kalbam apie gynybinius planus. Ar ta brigada yra kertinis akmuo, reiškia, gynybinės planuose? Tikrai ne. Tai kitaip sakant, šitoj vietoje aš vėl matau eilinį politizavimą. Vokietijos pusė dar noriu pareikšti gerbiamiem politikam, reiškia, jie nedos man sumeluoti. Vokiečiai savanoriškai pasiūlė šitą brigadą, nes NATO principas toks, NATO neišsuko vokiečiam rankų. Vokiečiai savanoriškai pasiūlė brigadą duot į Lietuvą. Ir atatinkamai, reiškia, jeigu mes norim ją turėti, tai mes turim paruošti normalią infrastruktūrą, kad karininkai atvažiuotų su šeimom, kad, reiškia, vėlgi, nu, jūs puikiai suprantat, kad dalinių išlaikymas aukštoj koviniai parengtyje, jis kainuoja ne tik tai pinigus, bet ir nervus, ir gyvenimą, ir taip toliau. Taip, kad aš apart mūsų... Kiek čia... laiko, generolė, mes turim? Dainius sako, neturim iki 26 metų. Turim, neturim, kaip jums atrodo? Grinai techniškai visi supranta, kad Lietuva yra NATO valstybė. Ir kad užpuolus Lietuvą, kad gynybos planai Lietuva jau yra. Ir čia viskai, jeigu galima dar sekundę, reiškia, tai... Dar sekundę. Tris, reiškia, žiūrėkis. Esmė sako, kad, reiškia, tipo, leis okupuoti. Niekada tokių planų nebuvo. Tas dalinių atvykimas... Estijos premjerė sakė, kad leis okupuoti ir po to vaduos. Gal geriau žino, reiškia, aš kaip buvau jos kariuomenės vadas, žinau, kad yra terminai atvykimo sakysim, aktyvavimo to greito reagavimo pajėgų yra terminai. Bet jie prasideda ne nuo tos dienos, kada jau priešas čia, o nuo įtampos periodo ir tam momentu jie turi būti čia. O tą įtampą žvalgybą mato ir informuoja atitinkamai. Taip pat atitinkamai. Pratesime, tikrai nori reaguoti ir Valdas Rakutis, ir Kęstutis Budrys dėl Dainiaus Gaižausko sakinių apie Arvydą Anušauską iš karto po trumpos pertraukėlės. Tęsime aktualių laidą oponentai. Šiandien aiškinamės, ar Lietuvą tenkina nauji NATO gynybos planai. Apie juos jau prabilta, tai yra projektas, jis dar gali keistis, yra įvairių nuomonių. Jeigu ką praleidote, galite atsisukti. Pradžioje mes būtent tai aiškinamės, kodėl politikai skirtingai vertina šitų planų naudą. Mums, kad jie galėtų būti galbūt dar geresni, visada galėtų būti geresni, kalbame su Dainiumi Gaižausko, NSGK komiteto nariu, taip pat generolu Valdu Tutkum, su mumis taip pat Kęstutis Budrys, prezidento patarėjas, ir Valdas Rakutis, Seimo narys, NSGK narys, taip pat iš Seimo. Valda, jūs norėjote reaguoti į Dainiaus Gaižausko kelis sakinius apie Arvydo Anušausko lietumą, turbūt į tai norėjote reaguoti. Aš turėsiu atsijungti, vyksta čia balsavimai pas mus ir neturiu galimybės dalyvauti. Aš noriu tik pasakyti keletą svarbių žodžių, kad iš tikrųjų dirbama yra rimtai ir sakyt palapinės, tai čia nėra sprendimas, todėl kad čia reikia rimto projekto, kur žmonės turėtų tradiciją čia važiuoti, taip kaip amerikiečių bazės Vokietijoje, kad buvo. Tai mes turime žiūrėti tokį rezultatą. Jeigu bus bėda, vokiečiai tikrai atvažiuos, tas yra išbandyta, įmanoma, gal ne brigados apimti, bet taip toliau ir aš tikrai siūlau ne politikuoti šitoj vietoj, o remti šitą projektą, kaip įmanoma greitinti procedūras. Ir turiu atsijungti. Dėkui, visą geriausią. Gerai, dėkui, kad buvo su mumis, turite balsuoti. Ačiū už skirtą laiką. Į Kęstutį Budrį kreipiuosi. Kęstutį, jūs irgi norėjote dėl Arvydo Anušausko kažką replikuoti? Ne, šiuo specifiniu aspektu nenorėjau. Čia, aišku, reikia suprasti, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas yra kieta vieta ir anksčiau tai buvo ir prie ankstesnės kadencijos ir visiems, kurie ten yra pakviesti, kurie yra parlamentinės kontrolės, kaip sakant, objektai, ką turi gyvendinti, yra nepaprasta. Tai, bet čia labai, labai geras yra dalykas, kuris būtent skatina, ką ir profesorius sakė, išryškinti tas vietas, kur procesas stringa, ar dėl sprendimų prieimimo, ar dėl politinių kažkokių tai aplinkybių, ar dėl teisinio reguliavimo. Nes aš primenu, mes esam 23 metų vidury ir sutarėm, kad 25 metų
vidury jau ta infrastruktūra bus, tai liko 2 metai. Tai čia tas laiko terminas, net ir labai sparčiai dirbančiam verslui, jis atrodytų tikrai suspaustas. Na, to labiau, kad mes dar ir kai kurių teritorijų nesame užfiksavę, kur ta papildoma infrastruktūra būtų, apart Rūdninkų. Yra dar kita infrastruktūra, ne vien tik tai kareivinės. Kareivinės, tai čia, sakykime, iš tos jau kietosios karinės pusės būtų, sakykime, antrinės svarbos dalykas. Tai yra mokymosi infrastruktūra, tai yra poligonas, kurį mes plėtojame, Rūdninkai. Mes taip pat suprantame, kad dūsta kitos pajėgos, mūsų pajėgos, taip pat reikės su visuotiniu šaukimu, aš tikiu, kad mes turėsime tą sprendimą, mums reikės jų dar daugiau vietos treniravimuose. Ir yra trečia grupė infrastruktūros, tai yra visi sandėliai, kurie būtų skirti iš anksto dislokuotai įrangai ir amunicijai tam, kad mes galėtume kariauti ilgesnį laiko tarpą, negu kad dabar tų atsargų, kad turime. Ir tai eina kalba apie turbūt ne 100 sandėlių per visos Lietuvos teritoriją. Tai taip, kad tikrai negalėčiau sutikti, kad neturėdami mes apibrėžties dabar dėl tikslios datos ir apimties, mes negalime pradėti didesnio tempo ir vykdyti kitų infrastruktūros darbų tiek nacionaliniam reikmėm, tiek kas yra susiję su priimančio šalies parama, tiek kas būtų susiję su brigados dislokavimu ar su papildomomis pajėgomis, kurios ateitų pagal regioninius planus vykdyti mūsų gynybos. Taip, dėkui. Dar trumpai galim grįžti prie to, kad Dainius Gaižauskas užsiminė apie medicininę pusę, ar ne? Buvo posėdis kartu su sveikatos komitetu NSGK Seime. Jūs šiek tiek apie tai prabilote, kelios minutės Dainiau lieka, tai aš suprantu, kad jūsų išvada yra tiek, kiek galite viešai, aišku, kalbėti atsakingai, pasverdamas kiekvieną savo žodį, ar ne, kad švelniai tariant ne tik šlubuoja, sakykime, na, jeigu taip galima sakyti, Vokietijos brigados atvykimas į Lietuvą, na, ne šlubuoja, bet norėtųsi be abejo greičiau. Bet čia kita tema, ją ką tik aptarėme, dėl medicinos. Kas tenai? Kokia blogybė esminė? Galite rezumuoti, jeigu taip trumpai? Jeigu labai trumpai, tai iš ties mes matot, kalbam apie brigados atvykimą infrastruktūros miestelius, modernizavimą kariuomenės, iš tikrųjų procesų labai daug vyksta. Iš tikrųjų, mes darom darbus. Mes taip, opozicija kritikuojam, kad tai per lėtai ir taip toliau, bet mes net nemanėm, kad sveikatos sistema iš vis net nesirenga karinėm grėsmėm. Kaip visa valstybė visiškai nesirengia karo atveju dirbti, nes nėra nei mokymų, net nesusiskaičiavę, kur reikia, nes į vakarykštį posėdį tik atvyko, pasakoja apie branduolinės kažkokias avarijos grėsmės likvidavimą, dar kažkokį teroristinį aktą, o karinių grėsmių, net jų planuose net nėra sakinio, o ministras gynėsi tuo, kad man dar iki šios dienos niekas nepasakė scenarių. Jis įsivaizduoja, kad jam turi kažkas scenarius nupiešti ir jisai sako, tada aš paruošiu sistemą. Kai pasakojam, kad nėra, jeigu nėra fantazijos, pasižiūrėkit žiniasklaidos pranešimų, karas Ukrainoje vyksta taip toliau, jūs ką nebendraujat su krašto apsaugos ministerija, panašu, kad ne, nes jis tiek tai kol nebus scenarių, tai sistema bus neparuošta. Čia nėra apie ką kalbėti, jau jeigu mes kalbam apie gynybą, planus, tai kariuomenė be medicinos pirmos pagalbos iš vis negali veikti. Aš jau nekalbu, ką civiliams reikia suteikti, kokias pagalbas, kai reikės vis tiek tai civilius kažkur tai gydyti ir taip toliau, jeigu susprogdintų ligonės ir taip toliau. Nieko, absoliučiai visiškas nulis. Tai netgi kariškai bandė, sakau, situaciją gelbėti, nes visi mes jaukėmės nejaukiai. Ir esmė ta, o ministras tyliai kalba ir jisai daugiau nieko nekarto, kaip sikirtis. Tai yra baisu. Būtų įdomu, Kęstutis Budrys, jeigu dar neatsijungęs. Irgi atsijungęs matyt kiti reikalai, būtų įdomu buvo išgirsti prezidentūros komentarą, kiek jie informuoti apie tai, ką Dainius Gaižauskas čia kalba. Generolė, jums būnant kariuomenės vadu. Buvo pratybos, reiškia, reikalas tame, kad man būnant kariuomenės medtarnyba, reiškia, labai tampriai dirbom su krašto, su sveikatos apsauga, nes aš tikrai paantrinsiu gerbiamam Seimo nariui, reiškia, gynyba be medicinos yra neįmanoma. Pradėkim nuo to, paklauskite bet kokio chirurgo, ar žino karinius principus suteikimo pagalbai, tik tai bent jau nuo to. Tai šito nėra, reiškia, na, o kaltė yra, nu, ne tik tai šito nėra medicinai, tikrai gerai labai žinau, reiškia, bet bėda yra, manyčiau, vadovavimo, nes, reiškia, pajėgumai medicinos mūsų yra pakankamai neblogi ir jeigu jie būtų normaliai sustiguoti,
tas būtų į naudą ir visuomeniai, ir kariuomeniai, ir gynybos planam tame tarpe. Akivaizdu, kad čia reikia atskiros diskusijos su sveikatos komiteto, tarkim, pirmininku Antanu Matulu, ar ne? Kaip jisai, pavyzdžiui, Dainių reagavo? Vienu sakiniu. Vienu sakiniu jie bandė kažkaip taisyti, sako, gal terorizmą prilygino karo grėsmėm, bet ir taip sustojo. Nesuprat, sako, vaistų turi mėnesioje rezervų. Kokių vaistų, kokiai situacijai ir ką apie ką jie šneka, jeigu sakom, kad mes antibiotikų nebeturime taip toliau. Aš jau nekalbu apie sandėliavimą, jeigu nors vienas sandėlis sprogmenų, kur kiti, neva kritiniai būkliai, jie įvardino specialistai sveikatos, kad turim vieną kitą sandėlį, kuriam kritiniai būkliai, ir paklausiu ministro, tai kas jiems vyksta, jis negali atsakyti. Aš galiu pasakyti taip ir negazdinant, bet tai tikrai raudonas šviesa, kad sveikatos apsaugos sistema nesiruošia, nes ministras laukia scenarijų. O Matulas, Putino, ką kalba, Dainiu? Matulas taip pat, va tame esmė, jie vakar tylėjo, kas liečia karinės grėsmės, nes jiems buvo gėda. Iš tikrųjų, tikrai buvo gėda, nes mes, aš pats buvau šokiruotas, kad metai laiko mes žiūrėkit, kiek finansavimų skiriam ir taip toliau. Tai specialistai na pasakė, kad RRF lėšos jos nenukreiptos į karinę grėsmę atrimimą. Mes suprantam, kad ne, bet infrastruktūros visiškai net neruošia. Aš nekalbu apie medikus. Yra katastrofa. Labai trumpai, jeigu galima, žiūrėkit, reiškia, labai gražiai pradėjom nuo gynybos planų. Tai tą, ką jau minėjau, gynybos planai patys per save nešant mus labai daug namų darbų. Dabar ir medicina, ir kiti klausimai. Tai ta prasme, reiškia, kad praktiškai mums matomai reikėtų, reiškia, kažkaip tai užsiimtų tų planų įgyvendinimu, užtikrinimu užsiimti. Ir tai yra mūsų valstybės. Tai yra tam tikrios pratybos. Ne? Ir pratybos, tai yra... ir struktūros, ir uždaviniai. Šiaip laikas baigėsi, bet vienas žodis. Šitas klausimas bus aštrinamas ir keliamas, ir tikrai negailėsim nei valdančių, nei nieko, bet šiandien premjeriai bandžiau užduoti klausimus ir kalbėjau pasisakymų metu, kai premjeriai mačiau, kad didelį sakys įsigandų, bet jinai pabėgo iš salės. Tai ko gero, tai tik tai ženklas, kad arba jai pasidarė pačiai baisu ir suprato, kad vis dėlto tema nesibaigė. Grįšim prie temos, nes iš tikrųjų gaila neturim, Valdas Rakutis galbūt irgi būtų reagavęs, bet kaip matėme, jis turėjo balsuoti, prezidento patarėjas turėjo atsijungti, nes turėjo kitą susitikimą. Ačiū tiem, kas buvo, Valdui Tutkui, Dainiui Gaižauskui, Kestučiui Budriui ir Valdui Rakučiui. Dėkui žiūrėjusiem, į ką praleidote, LRytas.lt portale, LRytas.tv.lt, šį ir visos kitos laidos. Iki kitų susitikimų.